Gerbė Jėzui Kristui. Per amžius. Toliau tęsiam savo gyvenimo tikėjimo kelionę ir kalbamės apie dorybės. Ir praėjusioje laidoje mes kalbėjom apie tai, kad kartais mums nelengva yra suvokti ir suprasti, kad tik dorybingas žmogus yra laisvas žmogus. Jis turi laisvę. Net baimės akivaizdui, blogio akivaizdui, jis randa sprendimus ir ne tik randa ir pažįsta, bet ir vykdo. Ir toks žmogus iš tikrųjų yra tai, ko mes trokštam, toks žmogus yra, apie kurį kalba Evangelija, kur Jėzus sako, aš atėjau, kad žmonės turėtų gyvenimo, kad apščiai turėtų. Ir to iš tikrųjų mes siekiam, kad būtume ne kažkokie susigūžę žmonės, amžinai prasikaltę, bet su Dievo pagalba, kad tikrai taptume Dievo vaikais. To mes visi kartu ir giliai širdį trokštam. Ir šiandien susidurėm su tuo, kur prieš laidą šmaikštaudami sakėm, kad turbūt mažiausiai tos patirties turim. Tai yra susivaldymo darybė, nes tas susivaldymas visada yra susijęs su kažkokiu malonumu. O tų pagundų, gerėjant mūsų gyvenimui ir lengvėjant, ateina technologijom į pagalbą, nes turim prisiminti, kad prieš gerą turbūt 50-70 metų 12-14 valandų žmonės praleido tam, kad išgyventų. O dabar mums tiek atsiranda daug to laisvo laiko ir kas nutinka. Ne visada mes išmintingai jį panaudojam. Mes turbūt daugiau neišmintingai panaudojam. Dabar aišku, čia taip gal drastiškai skamba, sakai, žmogus tik kaip aš neišmintingai, aš į kiną nueinu, aš televizorių žiūriu, aš telefonu maigau. Aš į Egiptą važiuoju. Jo, bet yra tokių dalykų, tarkim, ar nereiškia, kad niekam nepaslaptis, kad darbe aš galvoju apie namus, o namuose apie darbą. Jau neišmintingas yra dalykas. Ir va, kalbant apie tą susivaldymą, kuris yra susijęs, kaip sutvarkyti tuos malonumus, kurie gali būti išoriniai ar vidiniai malonumai, ar ne, kaip juos suvaldyti, kad šitie dalykai jie netrukdytų, nes yra, dorybė visada yra per vidurį. Iš vienos pusės mes turim nejautrumą, kai žmogus visiškai yra, paimtim tokį kaip, maždaug kaip žmogus, kad sirgtų depresiją, jam viskas, nieko jis nenori, nėra jokios gyvybinės jėgos. Ir dažnai mes sutinkam tokių žmonių, kurie yra, tarsi išsunkti, labai panašu į perdėtimą, nieko nenori. Iš kitos pusės matom žmonės, kurie, laksto paskui visus tuos malonumus, praktiškai nieko kito nedarydami, kaip kolekcionuodami. Kadangi nėra kažkokio tai kito tikslo, nėra prasmės. Tai dabar, kaip Adolfas Tankres sako, kas yra susivaldymas? Tai yra moralinė, antgamtinė dorybė, kardinalinė dorybė, kuri padeda tvarkyti polinkius, ypatingai polinkius į, kaip jau minėjai, į įvairius malonumus. Ypatingai, kas tai susijęs su skoniu, ir kas susijęs su lytėjimu, taip pat su kitais dalykais, kurie teikia malonumą, kad būtų išlaikomas, labai gražiai jis tai pasako, kad būtume išlaikomi tokie garbingumo rėmai arba garbingumo, arba tiesiog tokia garbingumo distancija. Aš kaip tai suprasti, ne? Tinkamumo galbūt tokia distancija. Tai, tai mes žinom, kas didžiausia mus teikia malonumą, tai ne tiek daug galbūt dalykų tokio, ne? Kas teikia malonumą. Įvairius dalykai, bet stipriausia malonumo, tai pirmiausia susijęs su seksualiniais dalykais. Čia pripažinta, ne, čia neikia. Galima vienai par kitaip filosofuoti, bet iš tikrųjų tai yra aistra, kuri tiesiog sudrebina, galim sakyti, visą žmogaus esatį. Ir kūną, ir dvasę, ir emocijas viską paliečia. Tai. Ir su tuo seksualumu, arba neskaistumų, galim sakyti, šitaip yra pakankamai sudėtinga tvarkytis, ypač mūsų aplinkoje. Kai kultūra visiškai priešinga skaistumui, dabar net, sakysime, kai pradė kalbėti su jaunais, ne taip jaunais žmonėmis, kad tai kiti net nesupranta, ką tai reiškia skaistumas. Įsivaizduoju, tokios savokos nežino. Keista klausyti, ne? Kitas dalykas susijęs su susivaldymu, tai yra būtent valgymo problema. Valgymo, ta skonio tokia problema, mėgavimosi, ja, kaip vertėm tą knygą aistros į veiką, tai amžinatis Petras Kimbrys tai pasiūlė tą pilvapenybės tą terminą. Tai toks naujadaras, bet labai įdomus pilvapenybė, ne, tokia aistra, kuri, aiškiai,
Ir jie labai svarbi, nes jeigu žiūrėtume į nutukusius žmonės, tai reiškia tikroviai mūsų kūno padėtis rodo, kad nu, jau, nu, kaip pasakyti, masinė problema yra, kad pilvapinystė jau nebėra jėgų atgaminimas, bet yra kažkoks, čia mes galėtume... Kultas netgi sakyti. Nu, ne tik gal kultas, bet yra daug ten to ir stresinio kažkočio valdymo ir kitų dalykų ir psichologija. Ir nebrandumo dar yra. Pasakyti iš tikrųjų, ko iš tikrųjų, nu, kokie motyvai stovi už to, bet tai yra nu, masinė problema. Įdomu, reiškia, kad taip žiūrės Amerika Fromą, kiek prisimenu, tai tas nesivaldymas valgant, tai jis atspindi tą tokį nebrandumą, iš tikrųjų dvasinį, psichologinį nebrandumą, kai vaikas viską kiša į burną. Nu, bet čia jau tokie, čia jau psichoterapeutų ir psichologų darbas, ten jų darbuotis su žmonėmis, kurie kažkokį tai vidinį ten nepasitenkinimą bando užkišti, ar nerimo formą bando užkišti maisto. Ir tas, čia nėra, kad mes kalbėtume kažkokius abstrakčius dalykus, tai yra paliečia labai daug asmenų. Taip, kad kalbėti su, apie susivaldymo dorybę, tą kardinalinę dorybę iš tikrųjų labai reikia, bet kas yra įdomu, tikrai susijusi su išminties dorybė. Tikrai susijusi. Labai įdomu, ne? Išmintis, teisingumas, tvirtumas ir susivaldymas. Tai tiesiogiai susijus, kadangi jeigu žmogus yra išmintingas, jis stebi save, stebi aplinką, stebi savo gyvenimą ir kad galėtų įgyvendinti savo išmintingą kažkokį sprendimą, tai jam reikia susivaldymo dorybės. Tvirtumą aišku reikia, bet reikia taip pat ir susivaldymo dorybės, kad išvengtų aplinkybių, pasiūlymų, įtakų, kurios jį išmuša iš nusistatyto tikslo. Jo, bet jeigu žiūrėtumėm šiam laikmetį, kas yra svarbiausia? Svarbiausia yra gerai jaustis. O gerai jaustis ir susivaldymas, nu, labai dažnai konfliktuoja. Bet matai, čia yra kitas dalykas. Žmogus, čia toks paviršutinis žvilgsnis. Taip, konfliktuoja, kadangi, kaip paviršutiniškai žiūri. Bet žiūrėkit, jeigu aš nesportuoju, pavyzdžiui, žinau, kad pabandau, nu, reiktų sportuoti, kaip pavyzdys, ne? Nes mano širdis geriau funkcionuos, kiti organai geriau funkcionuos. Bet neturiu tokio įpročio ir pabandau tą daryti. Pirmas įspūdis koks? Kaip čia sunku yra? Nieko gero. Sunku baisiausiai ir numoju ranką ir sakau, ai, tiek to, aš to nedarysiu. Bet kaip nors vis tiek gerai jausius. Ir rezultatas nepasiektas, kadangi tu nesijausi gerai, kadangi nedavėjai organizmui tinkamo fizinio krūvio. Tas pats ir su kitais dalykais, sakysime. Jeigu į mokyklą eini, bet nesimokai, ten proto nelavini, tai kitaip sakant, tos sėklos, intelekto sėklos nesėji, tai tu negali pasiekti jokio rezultato intelektiniai srity ir protavimo srity. Nu, negali paprasčiausiai, nes nieko ten neįdėjai. Čia žinai, kaip tai patarlė, sako, mokslo šitą... Šaknis karčios, o vaisiai saldus. Taip ir kitose srityse. Dabar jeigu aš nesistengiu susivaldyti, sakysim, santykiuose, kad, aišku, susivaldymas ne tik gali būti susijęs su seksualiniais dalykais ar su skonio dalykais, bet tai taip pat ir mano susivaldymas kalbant, ne, išreiškiant savo mintis, išreiškiant savo pyktį, pavyzdžiui, tai yra aistros irgi suvaldymas. Tai vėlgi, tai jeigu aš nesivaldysiu įvairių. Kad ir su to pačiu maistu, pavyzdžiui. Žinau, kad man kenksminga, sakysim, valgyti ir ten saldumynus kažkokius tai. Bet numoju ranką, šiuo momentu aš jausiuosi gerai, o kas bus po 3-4 valandų ir po 3-4 dienų ir po 3-4 mėnesių, man visiškai tas pats, nors ten kils cukrus, diabetas ir visi kiti dalykai. Tai klausimas tada, kur mano išmintis pasideda. Aš galiu labai protingai straipsnius parašyti, išprotauti. Kitiem patarimų duoti, bet taip. Rezultatas bus man tai ne tik at nulinis, bet minusinis. Jo, bet čia ir ištylavo tas dalykas, kad išmintis sujungia intelektualinė su moralinėm dorybėm, nes moralinės dorybės reiškia darimą. Nu, taip jeigu vaizdžiai tariant galėtume sakyti, kad intelektas yra kaip akis, kurios mato, o valia yra kaip kūnas, kuris juda. Nes nu, aš turiu padaryti šitą dalyką, nes kaip tampama dorybingu, tik darant. Tai galim tiesiogiai sakyti, kad štai susivaldymo dorybė turi tiesioginį santykį su išmintim, su protu, aišku. Bet
dar didesnį santykį su valia. Galėtume dėti. Be abejo, valia čia groja pirmų numerio. Ir šalia šitų dalykų, šalia paties paminėtų tokių, kaip reikėtų tiesiog prisiminti, kad dar yra santykis su gėrimu yra čia labai aišku. Oi, nešaus. Jo, nes, nu, su netvarkinga santykis su gėrimu kosėti. Dažniausiai tai va, tos būsenos, tos geros savijautos, neįdedant to, ką tu sakai, išmintingų, tarkim, sportavimų, ten tvarkos nešimo. Aš neturiu tvarkos, o rezultato noriu. Ką reikia daryti? Apgaulės būdus, taigi stengiuosi išprovokuoti, nu, tarkim, kažkokią tai būseną ir žinom, kad, pavyzdžiui, sakytim, vakarų pasaulį 1970 metais, truputį anksčiau, buvo pradėta eksperimentuoti su tuo, taip vadinamu, LSD narkotiku. Ir buvo kalbama, o gal tai tokia pat patirtis, kaip patirdavo mistikai, ten vienuoliai ar dar kažkas tai. Reiškia, nu, kažkokios haliucinacijos, kažkokie potyriai yra, tačiau kalba eina apie tai, kad reiškia, vienu atveju tai po eilės metų širdies nutyrinimo ir savęs suvaldymo, antru atveju tiesiog nu, cheminių preparatų dėka ir žinom, kad pavyzdžiui įvairiuose kultuose, čia pats galėtum papasakot, kiek dabar, net nežinau kaip tai, ajavaskos gėrimas, taip, Lietuvoje paplitęs. Jo, ir jis yra toks dalykas, kad man nebereikia šito susivaldymo kaip tokio, o reikia visų labo technikos pagalba tiesiog vat, patirti kažkokį išgyvenimą ir jis tiesiog perteis mane. A, taigi, norima nueiti tokiu keistu keliu, kurio mes iš tikrųjų gilumojo širdies dėl savo tokio, sakytume, egoizmo, puikybės ir nebrandumo. Norime pasiekti greito rezultato be pastangų. Ir dabar ypatingai, čia tokios nebrandžių asmenybių, nu, sakytume, laikysime. Ir mes visi, manau, praėję esam tą tokį paauglystės periodą čia. Net ir pas Viktoro Franklį, man atrodo, yra nesudėstytos taip, Viktoro Franklio, ten, aišku, ta mintis knygoje žmogus ieško prasmės, ten yra tos poros, aišku, tai, kad tai tas toks, na, vaikas siekia malonumo, paauglys galios siekia, o brandus žmogus iš tikrųjų nebijo nieko, nei kančiaus, nebijo nei pastangų, nes jis žino, kad kitaip rezultato be tam tikro pasiaukojimo, be tam tikros įtampos niekaip nepasieksit. Tai štai galėtume pasakyti, kad visi praėjom tą fazę, kai norime tabletės ir staiga pasvesu sveikas, visiškai puikiai jaučiuosi, taip. Jokių problemų nėra. Ir toj fazėj ne vienas pasilieka, tai pasilieka kas prie saldumynų, kas prie lengvos muzikos, kas prie pornografijos, kas prie narkotikų, kas prie alkoholio, kas prie kažkokių tai vienadienių santykių. Čia irgi mes mažai gal girdėme, bet tai nes dabar visko užkištas tas internetas ir kitos masinės informacijos priemonės, kad štai net nepagalvo žmonės, kad štai jeigu aš ten keičiu partnerius, kaip dabar įprasta sakyti, ar ten pažintis, tai net nepagalvo, kad čia iš tikrųjų yra didžiulė dvasinė ir psichologinė problema ir kad tai yra visiškas nebrandumo pasireiškimas. O tuo tarpu brandus žmogus visai ieško prasmingo gyvenimo ir jeigu tu neieškai prasmės arba tikėsi tą prasmę kažkokiu tai lengvatiniu būdu na, išspręsti sutapatindamas su gera savijauta, nu, tai niekaip tas nepavyks padaryti ir vėlgi kalbam apie nebrandumą. Tai štai susivaldymo dorybė galėtume drąsiai sakyti, kad tai yra rimtos brandos ženklas. Kai žmogus jau, jeigu grįžti reikėtų apie labai rimtai pakalbėti mūsų laikmetį apie skaistumo dorybę, kuri tiesiogiai susijus susivaldymo dorybę, nes tai įveda žmogų į tikrai žmogiškus santykius. Tikrų žmonių asmenų tarpusavio santykius. Tai bet kokiu atveju susivaldymas, jis visą laikį formuoja tikrą žmogišką laikysiną tokio žmogaus, kokį Dievas nori matyti. Reikia nebijoti šito pasakyti. Ir jeigu man jie nėra susivaldymo, tai kažkas mane tampo, kaip jau pradėjai kalbėti apie laisvę. Ne? Tai tikrai dorybingas žmogus jis yra laisvas. Jis gali atsispirti, nes tų pagundų visokių ir tų impulsų, kurie iš principo savy yra geri, tačiau įneša netvarka mūsų pasirinkimai. Kaip netmenu, kurioj šventųjų mišių vienam iš tekstų turbūt yra, kad leisk Dieve nepamirš tavęs praeinančių džiaugsmų sukūrį.
iš tų džiaugsmų yra, jog jeigu taip pabandytume įžodinti, kas yra pagunda. Pagunda tai yra pasiūlymas trumpesnių kelių be Dievo pasiekti kažkokį gėrį. O Dievo nėra, Dievo tvarkos. Gėrį, reiškia, Dievo tvarkos nesilaikykim ir, nu, tarkim, susitvarkysim savo reikalų žymiai greičiau, paprasčiau ir taip toliau. Tai šitoje vietoje labai gerai, kad užminėjai, iš tikrųjų šitoje vietoje labai puikiai veikia piktoji dvasia, nes jis pasiūlo tokį lengvą kelią. Taip. Lengva, nevatai, kabutėse, ir greitą kelią į, nu, sakykime, į komfortą, į tokį pasitenkinimą. Taip. Bet tik tai, ar tas pasitenkinimas atitinka žmogaus pašaukimą. Tai ir ne tik, kad, bet yra ir kaina, taip, nu, jeigu visai sugrįžti, ar ne, kas yra įda? Įda yra įprotis daryti blogą su malonumu. Vot to malonumo aš noriu, nu, tarkim, gerai jaustis. Bet už to stovi kaina, nu taip kaip alkoholio nesaikingas vartojimas, turi pasekmes, kurios, nu, kūnas jaučia. Taip. Reiškia, ir po to, vadintim, jeigu dar padaromi kiti sprendimai, sakytim, alkoholio paveikti, jie dar turi didesnį. Ir pagunda niekada nekalba apie šitas pasekmes. Ir matai, kas yra įdomu, kad žmogus, siekdamas malonumo, yra linkęs pats save apgauti. Pats savo pameluoti. Iš tikrųjų, kaip minėjai, ir alkoholis, ir narkotikas. O pameluoti kaip? Kad čia nieko blogo. Kad čia viso labo, aš tik tai atsiplaiduoju. Aš tik tai patiriu kažkokį tai malonumą. Tas susijęs su seksualumu. Kas čia blogo, kad aš tai aš pasantikėvau su kaimynė? Kas čia blogo? Patyrė malonumą. Aš, ir čia atrodo dabar gal kažkam grubiai išneka. Čia yra mūsų Lietuvos realybė. Ir čia daug kas taip masto. Kas čia blogo, jeigu aš dabar naisiu ir truputėlį išgersiu. Ne? Aš čia blogu. Nu, truputėlį dar išgersiu. Nu, savaitgalį, penktadienį išgersiu. Nu, šeštadienį išgersiu. Nu, aš čia blogu. Kas čia blogo dabar, kaip mes girdim diskusijas, reiškia, viešo ir dviejų, kad štai. Kas čia blogo, jeigu parūkysiu tų vadinamų žolytėse, ne? Nu, tik ten kažkur tai rūko. Galima. Žodžiu, daug tokių kas čia blogo, kurie neva tai man suteikia kažkokį tai malonumą, bet iš tikrųjų tai yra kelias į, na, į nebūtį, bet žmogus to nenori pripažinti, nori tiesiog savo to užsikabina už malonumą, už dirginimo savęs, kad pasiektų tam tikrą euforinę būseną. Taip, ir paimtim galbūt jaunų žmonių, sakytim tokie, nu, rūpestė ar nelaisvė, tai yra žaidimai. Iki paryčių. Iki tol, kol žmogus yra, nu, turi jėgų, o po to jau išsetęs, jis negali kitą dieną dirbti ir visą kitą. Ir visa bėda yra tokia, kad visi mato, kad tas žmogus yra priklausomas, nes priklausomybė yra laisvės praradimas tam tikroji srityje, o tam žmogui yra be galo sunku yra atpažinti, kad jis yra tiesiog nelaisvas. Taigi, ką galim kokią išvadą padaryti, kad susivaldymo darybė, iš tikrųjų, ta tarptų kardinalinių darybė labai svarbi, kuri padeda mums būti žmogumi. Ir labai svarbus dalykas, kad patarinėtume, ar nėra kažkokie malonumai netvarkinti mumise. Ar nėra taip, kad, nu, taip, prisimenu tą šmaikštų pasakymą, kad kas yra praktiškai stipresnis už Dievą? Teoriškai Dievas stipriausias, o praktiškai mano savijautai yra stipresnė už Dievą. Dievas myli kiekvieną dieną, o aš susitinku su juo tik tada, kai geros nuotaikos. Ir tada ištyla klausimas. Jeigu mano savijauta man vadovauja, tai kas bosas? Nu, o tai negi mano užduotis yra aptarnauti šitą savijautą. Nu, tarkim, kažkoti tai malonumą ir visą kitą. Ir čia, kaip pats ir minėjai, kad reikia mums tos išminties, kuri paklaustų, o kely į Dievą visą tai, kurioj vietoj? Ne taip paprasta, matai, nes stengiamės kaip dėl mūsų prigimties silpnumo nuslysti pačiu lengviausiu keliu. Tai labai suprantama, nes žmogaus tingumas vis dėlto pasirodo būti žmogumi, reikia dėti pastangas. Tai ne taip paprasta. Taip, kad norime pasiekti rezultato greitai, labai paprasta, ypač mūsų laikmetį, kai viskas greitai, viską darom greitai. O pasirodo, kad kova su savimi nėra tokia lengva kova, yra sunki kova, reikalauja pastangų įtampų. Ir ypač, kaip ir kalbėjom apie tai, kad ir priminėm, kad susivaldymas yra valios dorybė. Tai ne intelektualinė dorybė, kad supratau,
kaip veikia daugybos lentelė ir viskas, ir kartą visiems laikam. O čia yra diena iš dienos kartuojant. Ir dar vienas elementas labai svarbus, kurį apleidom, iš tikrųjų tai susijęs tiesiogiai su tvarka. Taip. Čia labai svarbu elementą būtume praleidę, tvarka kokia, tai yra dieviška tvarka ir yra tiesiog žmonijos patirtinė ta tvarka, kad štai, kaip pavyzdys, jeigu aš neturiu dienotvarkės, gyvenu bet kaip, tai rezultato aš niekaip negaliu gerą tikėtis nei savijautoj, nei santykiuose, nei ten darbe, žodžiu, yra prastai, nei sveikato mano nukentės. Tai šitą žmonės dažnai ignoruoja, kad štai aš kaip noriu, taip gulosi ir taip toliau. Nebus rezultato, nieko naujo žmonėje irgi neišrasta. Taip kad čia, jeigu kalbant apie tvarką, tai čia ta tvarka turi daug tokių elementų, kurie yra būtini. Ir niekas už mane tos tvarkos mano gyvenime neįves niekaip. Nebent į kalėjimą uždarytų arba į kariuomenę paimtų. Kitaip niekaip neįvesi tos tvarkos, tai yra pats turi tą tvarką savo įsivesti. Tai štai, vėlgi, tas tvarkos, dabar jeigu tvarkos klausimas, tai jeigu pagal Dievo tvarką, tai reiškia, čia reikia pirmiausia klausti, išminties darybė, kaip man būti pagal Dievo tvarką, ne? Nes mano susigalvota kažkokia tai sistema, jinai nebus teisinga, nes aš nesu Dievas, aš nepažįstu pasaulio pilnai. Tai va, taip kad vėlgi, mano valia turi gyvendinti Dievo pramatytą tvarką. Jo, ir čia jau įjungiant tą tvarką, tai tiesiog suvokt, kad juslinis gėris yra duotas mums, nes mes esam dalis ir šito pasaulio, bet tam, kad nesutrukdytų siekti to, kas yra svarbiausia mūsų gyvenime. Tad belieka palinkėti tikrai, kad nu, Dievas duotų jėgų, išminties ir svarbiausia troštimą įsineš tvarką. Amen. Amen.